naujienos ir kaip iš to uždirbti, arba kaip galima pradirbti, ko tikėtis, ko laukti, kaip reaguoti į tam tikrus pasisakymus arba teisminius procesus. Apie visą tai šiandien pakalbėsim. Tai Bitcoinas, Apple'o nesibaigiantis teismai šį kartą su Epic Games ir vėlgi Apple'o krentanti akcijos kaina, TikTok'o banas potencialus, žodžiu, visi šitie dalykai, jie bus labai labai svarbus ir man atrodo, kad tikrai galima pasipelnyti tam tikrose vietose, turint mintyje, kad mes sekame naujienų srautą, žinome, kas ir kaip vyksta ir galime paanalizuoti tam tikras kompanijas. Gerai, bet pradėsim nuo Bitcoino. Ir vėlgi, Bitcoinas šią savaitę, kai aš filmuoju, jisai buvo pasiekęs 73 tūkstančius dolerių. Ir šiai dienai, kai, aš filmuoju, tai jisai kainuoja apie 70 tūkstančių, šiek tiek pakrito nuo pat viršaus, bet prieš tai buvęs rekordas buvo 69 ir vėlgi Bitcoinas pramušė savo dar vieną rekordą prieš halvingą. O mes žinome, kad po halvingo tik tai dažniausiai prasideda bull runas ir jisai vyksta dar apie 10 mėnesių. Tai šitoje vietoje nežinau, ar jūs spėjot užsipirkti ar ne, bet aš asmeniškai ką padariau, tai tą bitcoiną, kurį aš pats turiu, tai aš jo neliečiau, nieko nedariau, bet su įmonės bitcoinu, kurį buvau nusipirkęs ant įmonės, tai tiesiog pasiekus 100% pelno, tai aš ką padariau, aš visą jį pardaviau ir iš tikrųjų laukiu korekcijos, nes man atrodo, kad kaina yra nesveikai auganti ir nepagrįsta ta kaina. Ir mano galva, čia vėlgi spekuliacija, bet man atrodo, kad galima bus užsipirkinėti prie tų pačių apytiksliai 50 tūkstančių, 55 kažkur tūkstančių, bet idėja yra ta, kad pagrindinio aš nepardaviau savo krepšelį, bet įmonės, kadangi vėlgi tai yra įmonės pinigai, tai nefiksuoti 100% per praktiškai čia 8-9 mėnesius būtų naivu ir kvaila šitoje vietoje, jo labiau, kad galima bus panaudoti jas apyvartinėms lėšams. Dabar kuo pagrįstas tas šuolis, tai vėlgi pasirodęs Bitcoin ETF'as gruodžio mėnesį. Ir mes matėme, jog supirkinėjimai šitoje vietoje yra gerokai didesni, nes Bitcoino ETF'ui reikia nupirkti tikrai Bitcoiną, o iškasti Bitcoino nelabai įmanoma. Dėl to aš asmeniškai ką padariau, jūs rasite nuorodą į mano akumuliuojantį dar portfelį, kuris po 100 eurų kiekvieną mėnesį bus papildomas, nes mes su Justina darom eksperimentą 36 mėnesių, kas investuoja geriau vyrai ir moteris. Tai galite ir jos portfelį prenumeruoti, ir mano prenumeruoti, ir pasekti. Tai aš ką padariau, tai nusipirkau ir CleanSpark'o, tai yra maininimo kompanija, ir galit video pasižiūrėti štai čia. Šiuo metu, kai aš filmuoju, jinai gerokai vėlgi nukritusi, kaip netikėta, bet mano galva, ateinančius metus 2-3 tikrai turėtų būti viskas gražu, faina ir pelninga. Tai analizę galit pasižiūrėti ir tikrai galit pasižiūrėti dar vieną video apie apskritai maininimo kompanijas, nes jeigu Bitcoin'as pakilo ten 200% per metus grubiai, tai maininimo kompanijos šovė kai kurios ir 600 ir daugiau procentų. Tai šitoje vietoje mes galime žiūrėti, kad ne viskas dar prarasta ir jeigu Bitcoin'as mums yra per brangus, tai investavimo idėja yra būtent tokios kompanijos. Na, o tam reikės vertybinių popierių sąskaitos ir aš, pavyzdžiui, didžiąją dalį kompanijų galiu susirasti per Freedom24, dividendinis mano portfelis visas, kurį irgi galite sekti, irgi yra Freedom24 platformoje ir šiai dienai sekėjų yra 401 žmogus, tai reiškia, jūs prenumeruojat, ačiū jums, bendrai jisai yra pliusė šiai dienai 5600 dolerių, plus išmokėta dividendais yra panašiai. Vien šį mėnesį dividendai sudaro apie 700 pinigų. Tai prenumeruokit, nuorodas rasit į visus portfelius eksperimentus apačioje ir toliau važiuojame prie pagrindinės dalies su naujienomis. O viena iš tokių įdomių naujienų, tiesą sakant, man tai būtų labai didelis asmeniškai smūgis, tai yra TikTok'o užbaninimas Amerikoje ir, natūralu, kad tikriausiai nuvilnytų šitą bangą per pasaulį. Tai logika yra, kad 170 milijonų JAV vartotojų turinti platforma gali būti uždaryta. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, dėl ko taip gali įvykti, tai va, čia tokia žvakutė TikTok'o, kurią gali labai gražiai kongresas uždaryti. Tai kongreso komitetas ketvirtadienį vienbalsiai nubalsavo už įstatymo projektą, kuris prilygtų TikTok uždraudimui ir keltų pavojų 170 milijonų amerikiečių naudojamos programėlės ateičiai. Tai tiek žmonių naudoja. Dabar kodėl
kodėl visa tai įvyko, nes JAF įstatymų leidėjai jau seniai reiškia susirūpina dėl TikTok įtakos ir apkaltino programos patronuojančią bendrovę ByteDance ryšimis su Kinijos komunistų partija. Na ir žinoma, visi tą neigia. Ir komitetas tapo dar labiau motivuotas paspartinti įstatymo projektą, kai TikTok paskatino vartotojus paskambinti savo atstovams ir paprašyti jų neuždrausti programos, dėl to sulaukta daugybės skambučių. Ir kas gali būti didžiausia socialinė žiniasklaida, kai Elmo paklausė, kaip visiems sekasi. Jo, tai žodžiu, TikTokas kaip ir turi tų pačių rėmėjų. Ir vėlgi tas pats Trumpas prieš tai pasakė, kad Twitter'yje paskelbė, kad jeigu atsikratysite TikTok'ą, nu, tai žinoma, Facebook'o pelnas tiesiog padvigubės ir tiek žinių. Tai va, bet dabar aš galvoju, kodėl tai gali būti, tai vienas iš dalykų, nu, tai natūralu, Google'as nori pašalinti savo konkurentą, Facebook'as nori pašalinti savo konkurentą, nes Meta'ai priklauso Instagram'as. Na tai gerai, jeigu TikTok'as būtų užbaninamas, mano galva, tai kas labiausiai laimėtų, tai Google'as laimėtų ir Meta. Vėlgi, jeigu pasižiūrėti, kodėl, tai dėl to, kad TikTok'as realiai yra ta platforma, kuri leidžia šiai dienai daryti video po minutę, anksčiau leisdavo po minutę ir dabar leidžia jau po 10 minučių daryti ir jie planuoja eiti link Ads'ų, tai reiškia, kad jie dalį viso savo, nu, ta prasme, konkurentų paketo, nes TikTok'as šiaip turi labai didelį kiekį vartotojų, jisai tiesiog iš reklamos pajamų atims. O Meta, Google'as, jie labai nemažai gyvena iš reklamos ir natūralu, kad jie nenori konkuruoti. Tai šitoje vietoje, jeigu TikTok'as bus uždraustas, mano galva labiausiai laimės Facebook'as, nes bus Insta Reels'ai ir Facebook Shorts'ai, ten tie visi irgi daugiau keliami. Ir kas laimės dar, tai YouTube'as laimės, nes YouTube'o shortai irgi bus ant bangos šitoje vietoje, nes nebus kur judėti. Ir 170 milijonų vartotojų natūralu tiesiog pakeis savo įpročius. Ir tada tą galima bus monetizuoti natūralu ir taip toliau ir panašiai, tai konvertuojasi į didžiulį pelną. Vėlgi, tą patį Google'ą, tą patį Facebook'ą galima susirasti vertybinių popierių sąskaitose, tai Facebook'as bus Meta, Meta dabar jau moka dividendus, apie tai, kaip visa tai vyksta, galit pasižiūrėti video. Mano apie tai, kaip Zuckerbergas 700 milijonų žada savo išsimokinėti kiekvienais metais dividendų pavidalu. Ir žinoma, Google'as, tai vėlgi galima susirasti. Google'as kainuoja šiai dieną 138, Meta net 500 dolerių. Na, o jeigu norit technologijų ETF'o, nu, tai vėlgi galit prisidėti savo į krepšelį tą patį XLK ETF'ą, tai yra technologijų sektorius viso S&P 500'uko ir ten bus ir Apple'as, ir Google'as, ir Meta, ir taip toliau ir panašiai. Gerai, tai važiuojam prie šitos dalies, man yra labai įdomu, ar naudoja TikTok'ą šiaip iš principo, bet mano galva tiek Facebook'ą, tiek Google'ą tikrai naudoja, tai ir tikrai nemaža dalis iš jūsų ten investavo. General Motors pasirodo pardavinėjo data, reiškia draudimo kompanijom ir data apie vairavimą. Tai kitaip tariant, automobilis visada mus skenuoja, jisai ypač naujesni automobiliai, tai telemetrija visą skenuoja tiek pagreičius, tiek stabdymo dalykus visus. Nu, žodžiu, visą vairuotojo arba vartotojo elgseną jie skenuoja tam, kad turėtų šitą deitą ir galėtų geriau adaptuoti automobilį. Bet kur yra dalykas, tai kad OnStar sistema tokia, kurią General Motors naudoja, jinai kaip ir kaupia visą deitą, bet jinai dažniausiai turėtų būti nemokama. Bet ką padarė General Motors? Apmokestino šitą dalyką. Ir po to dar ką padarė, maža to, kad mane kaip vartotoja, pavyzdžiui, apmokestino, jeigu aš turėčiau General Motors automobilį, tai ką jie dar padarė, jie ant tų švenčių pardavinėjo deitą, tai reiškia dvigubai, tai uždirba ir iš vartotojo, ir iš deitas pardavimo draudimo kompanijoje. Draudimo kompanija ką padaro, pagal tai apskaičiuoja vairuotojo riziką. Ir natūralu gauna kažkas pasiūlymą, visiškai netokį, kokią tikėjosi, nes tai yra nerinka, o kodėl nerinka, nes žino, kaip vairavo. Tai šitoje vietoje. Tai dar vienas teisminis ieškinys General Motors ir realiai pasižiūrėjus, kaip atrodo šiai dienai General Motors akcijos, tai tiesa tikeris yra GM šitoje vietoje, va General Motors. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, tai kažkiek tai pavažiavė jie žemyn,
nežinau, tie, kas turit, neturit dividendinę kompaniją, tikrai su labai labai ilga istorija ir kaip ir viskas stabilu. Ir vat nuo šito pakilimo gali būti, kad mes turėsime, na, šiokį tokį nuosmukį, jeigu atsiras teisminis ieškinys, nes naujienos yra nekokios, bet dar rinka kaip ir nesureagavo į visą tai. Nu tai žiūrėsim, kuo baigsis. Toliau einam, tai Rivianas, vėlgi čia buvo vadinamas Teslos žudiku ir taip toliau ir panašiai. Tai Rivian Automotive, kas pas juos baiginėjasi, nu tai pas juos baiginėjasi investuotojų pinigai. Ir jie pagaliau pristatė vėlgi naujus automobilius ir dar viena naujiena, bet nežinau, ar tai bus gerai tai pačiai Teslai, kas turi Teslos akcijų. Ar tai gera žinia, reiškia, Rivieno, nežinau, pakomentuokit, turit akcijų, neturit Rivieno akcijų. Aš asmeniškai neturiu, nes, nu, vat štai šitas daiktas, nu, nežinau, jis man asmeniškai neatrodo kažkaip labai patraukliai. Šitoje vietoje iš dizaino, nežinau, iš vartojimo pusės negaliu pasakyti, bet jie labai stipriai bando įeiti į Amerikos rinką šiai dienai ir pristatė 3 naujus automobilius. Ir ant to pristatymo, nu, kaip ne kaip, vėlgi, akcijos šoktelėjo apie 12%. Tai ar gali būti, kad visi šitie 3 modeliai užkariaus Ameriką ir padarys labai didelę konkurenciją Teslai, bus matyti, bet realiai žiūrint, tai vėlgi vienas EV galės nuvažiuoti 300 mylių, nu tai grubiai apie 400-500 kilų, ir įsibėgėti nuo 0 iki 60 mylių per valandą, nu tai arba nuo 0 iki 100 per mažiau negu 3 sekundės. Tai yra labai stiprus konkurentas turint omeny vairavimo dinamiką, bet vėlgi žiūrėsim, kaip jiems seksis su pardavimais ir kaip jiems seksis su gamyba. Nes jeigu žiūrėsime apskritai į Rivian stoką, nu tai šitoje vietoje atėjus į tą patį MSN.com greitai, tai ką mes matome, kad na, projekcija šitoje vietoje yra apie 90%, kad mes turėsim grubiai 10,63 kainą. Ir kaina gali sviruoti tarp 2 ir 18, nu tai šiai dienai, nežinau, analitikų prognozė yra $18, bet kažkaip tai opcionų sandoriai ir kontraktai to tikrai nerodo. Ir jeigu mes pasižiūrėsime, ką daro instituciniai investuotojai, nu tai šitoj vietoj instituciniai, vėlgi, tai Amazonas investuoja, Vanguardas irgi supirkinėja, BlackRock'as, nu tai superka, tai ne. Tai realiai pasižiūrėjus į top buyers, nu tai čia kažkokių labai didelių neturim, iš top sellerių irgi kažkokių didelių neturim, tai instituciniai kaip ir dar nelabai tiki šita galbūt kompanija, bet vėlgi prisidėjo per paskutinį ketvirtį, nežinodami, nu, kad bus pristatymas 3 naujų modelių. Tai nuoširdžiai nežinau, ar čia verta į juos investuoti, pakomentuokit, nes anksčiau tai tikrai labai daug girdėjau, ką manai apie Rivieną, ten apie NIO ir panašiai, bet šiai dienai kažkaip atgarsiai subliūško ir šitoje vietoje vėlgi, jeigu tyla ramybė, tai gali būti, kad visi pamiršo, tai yra gera investicinė galimybė. Iš finansų pusės, nu, tai yra įmonė, kuri šiai dienai neuždirba pelno, nu, tai natūralu, jie pritraukinėja kapitalą ir investuoja jį į plėtrą, tą patį, ką darė Tesla anksčiau. Tai va, tai vėlgi, jeigu nori Rivieno įsigyti, na, tai šitoje vietoje Rivian, tai yra R-I-V-N, reiškia šitas tikeris ir jį galima paspausti čia už 12 pinigų nusipirkti, bet vėlgi tai yra labai spekuliatyvi idėja, paremta tik tai spekuliaciniam žiniom apie tai, kad tie 3 modeliai gerai paeis su pardavimais Amerikoje. Tai va, dar vienas dalykas apie Boeingą ir va čia yra žiauriai. Tarpsime, prisimenat, kai išrovė duris apskritai skrendant Alaska Airlines ir tada buvo nutupdyti visi Boeingai ir taip toliau ir panašiai, bet dabar kas prasidėjo, tai Teisingumo departamentas pradėjo kriminalinį tyrimą dėl šito incidento. Ir realiai susisiekė su daugybė skrydžio keleivių, pilotais, palydovais, žodžiu, su visais. Ir Aliaskoje skristi apskritai Boeingai negalėjo ir atnaujino reguliarius skrydžius tik po to, kai buvo apskritai visas flytas sustabdytas patikrinimam. Tai čia buvo didžiulė prastova. Ir realiai 3 keleiviai dabar padavė ieškinį Boeingui ir Alaska Airlines dėl 1 milijardo dolerių, ne milijonų, milijardo dolerių.
Tai visame trys keleiviai susimėtė, sako, va, dabar kompensuokit man. Ir, žodžiu, Alaskan Airlines patys apskaičiavo, kad savaitės, kad savaitė trūkęs Boeing 737 MAX 9 įžeminimas, nu, sakykime, arba nutupdymas, vežėjui kainavo 150 milijonų, nes tik tai Boeingai negalėjo skraidyti. Tuo pačiu tai yra gera žinia Airbusui, nes Boeingą nuo 2018-2019 metų jau persekiojo šitos visos nesąmonės, kai sudužo lėktuvai. Tai tie, kas nematė Netflixo serijų apie Boeingą, tai pasižiūrėkit. Man visai patiko, tik nepatiko po to skristi sekančią dieną, kai aš pasižiūrėjau viską. O šitoje vietoje, tai ką mes turim, tai mes turim Airbusą. Tai Airbus. Ir čia yra jau europinė kompanija. Tai air.eu. Tai tie, kas nori, gali, vat, sakykim, vat, manęs klausėt, Aleksandrai, ką manai apie aviakompanijas? Nuoširdžiai, Boeingas man, nu, iš civilinės aviacijos nepatinka visiškai. Iš, sakykim, karinės aviacijos dalies, jo jie turi labai didelį pranašumą, nes iš jų užsakinėja JAF vyriausybė, reiškia, užsakymus daro, nu, tai kaip ir stabilu. Bet realiai žiūrint, Boeingas iš vertybinės pusės man visiškai nepatinka. Airbusas tuo pačiu važiuoja labai tvarkingai į viršų. Tai jeigu mes žiūrėsim, nu, tai natūralu, ant tų prastesnių žinių, sakykime, Boeingui, nu, tai ką padarė jie, tai jie labai gražiai pavažiavo į viršų per 1%. Jeigu žiūrėt per metus, nu, tai va, labai gražus metinis augimas pas Airbusą. Jeigu mes įmame Boeingą, nu, tai tie nesibaigintys skandalai per vienerius metus tikrai nieko gero nepadarė. Tai skirtumas tarp jų yra 30%, nes vienas paaugo 20 su kapeikom, šitas nukrito 9, nu, tai grubiai 30% gepas yra tarp šitos vietos. Ir Boeingas apskritai čia kažkaip tai paskutinius 5 metus nespindi ir netgi ilgu laikotarpį, jeigu pasižiūrėsim, tai kaip prasidėjo viskas po pandemijos, tai taip labai labai liūdnai pas juos su akcijų verte. O jeigu žiūrėsim Airbusą, pagrindinį jų konkurentą, na, tai ilgojo laikotarpio Airbusas yra pakankamai tvarkinga ir, nu, gerai auganti kompanija. Plius jinai moka beveik 1% dividendų, kas yra daugiau negu Apple, ta pati kompanija, kuri yra šiai dienai antra pagal kapitalizaciją apskritai rinkoje. Tai realiai, nežinau, pakomentuokit, ką jūs manot apie Boeingą, Airbusą ir šitoje vietoje tokia vat faina investicinė galimybė visiems norintiem investuoti į aviakompanijas. Na ir paskutinė naujiena, tai vėl Apple'as ir vėl teisminis ieškinys, tik šį kartą iš Epic Games kompanijos. Ir dabar kas čia dabar buvo? Tai žodžiu, Epic Games yra Fortnite kūrėjai ir Apple bandė uždrausti jiem nuosavos App Store veiklos iOS sistemoje. Nu, ta prasme, kad jie apeidinėja Apple'ą ir nenori Apple'ui mokėti kiekvieną kartą, kai kažkas įsigyja jų game'ą, nu, tiesiog už tarpininkavimą. Tai jie savo suprogramino savo store'ą ir sako, gerai, mes pasileisim ant iOS'o ir viskas bus ok. Nu, ir Apple'as, aišku, neleido to padaryti. Ir dabar, kas gavosi, nu, tai jie padavė į teismą ieškinį ir Epic Games atrodo, kad laimės kovą ir nemokės Apple'ui nei cento. Ir tai yra dar vienas iš pajamų šaltinių praradimų Apple'ui, nu, nes iš tikrųjų žaidimo pardavimai sudaro labai didelę dalį apskritai, nu, App Store'o, sakykime. Ir jeigu pavyks tą padaryti Epic Games, nu, tai tikėtina pavyks ir kitiem. Tai reiškia, kad pajamos mažės iš šitos vietos. Ir dabar Apple'ui kaip atrodo viskas, nu, tai jeigu pasižiūrim Apple Stock, tai mes matysime, jog per 5 metus, nu, tai vat kaip prasidėjo visi šitos naujienos dėl teismų, tai 12% labai gražiai viskas suvažiavo į apačią. Nu, tai va, vat, nu, čia kažkur tie teismai prasidėjo. Tai realiai jo, 12% viskas sučiuožė žemyn. Bet Apple vėlgi yra antra pagal dydį bendrovė pasaulyje šiai dienai, mokanti dividendus ir mano galva viena tvariausių šiai bendrovių, bet vėlgi viskas matuojama ateitimi.
iš investuotojo pusės. Ateitis, aš nežinau, ar bus labai šviesi, nes tiek teismų prapylus, tiek Spotify, nu, žodžiu, tiek Epic Game'ui, tiek dar ten buvo vienas teisminis procesas, tiek dabar, vat, jie išleido tą Apple Vision Pro dalį, žiūrėsim, kaip eis pardavimai, bet realiai iPhone'ų pardavimai 24% kritė. Nežinau, kaip čia bus. Irgi, man yra įdomu, tie, kas turi Apple akcijų, pakomentuokit, kaip jūs jaučiatės su šita konkrečiai žinia, naujiena, nežinau, sekat, nesekat šitų naujienų, kaip jums atrodo įmonės vizija ateityje, iš ko jie uždirbs, kaip jie uždirbs pinigus ir ko galima tikėtis. Na, o visiems kitiems žmonėms, kurie galbūt galvoja apie investavimą ir viso šito spekuliacinės naujienų investicijos jums nėra galbūt tinkamos, na, tai tokiu atveju paprastuoju būdu galite išsirinkti jums patinkantį ETF'ą. Na, o apie 5 ETF'us aš kalbu per klausimų atsakymų sesiją, tai mano 5 mėgstamiausi ETF'ai, kuriuos norit susirasti, galite susirasti čia. Nuorodos į visą Freedom'o portfelius rasite apačioje. Pelningo visiems investavimo, gerų naujienų ir kažkam geros naujienos, o kažkam yra uždarbio galimybė. Pelningo investavimo ir iki kitų kartų. Naujienos iš... Ant pirmo žodžio sufeilint. Just. Gerai.